Unibet. Lošybos, lošimo automatai. Sveiki visi, Eurolygos diena jūsų ekrane, Kęstas Rimkus, Donatas Urbonas, sveikinamės iš Olibet sporto baro Vilniuje ir kalbame apie Kauno Žalgirį. Kauno Žalgiris įvykė tą labai sunku pirmųjų penkerių rungtynių sprintą, aš atsimenu, dar mes kalbėjome, kad šitas toks tvarkaraštis yra sudėtingas, kad Žalgiris netgi gali užsibaigti 0-5, kai sutinkome tokio lygio varžovus. Čia jūs kalbėjote, ne mes. Aš nebeprisimenu, iš tikrųjų, ką aš neku praeitą savaitę, tai nežinau, bet Kęstai, tą penkerių rungtynių sprintą Žalgiris įvykė su dviem pergalėmis ir trimis pralaimėjimais. Kaip vertini šį rezultatą? Aš galvoju, kad kaip rezultatas jis yra toksai 50-50, kaip sakoma, ar ne? Man didesnis gal yra, rodiklis yra pats žaidimas. O žaidimas jisai buvo geras per visus penkis mačius. Ir iš principo tų pergalių galėjo būti iškovota kažkur tai Kaune, ten vienose rungtynėse su Madrido Real arba Fenerbahce, truko visai nedaug, reikia pripažinti. Kita vertus galėjome ir pralaimėti ten Atėnose, jeigu Kalatėsas būtų pataikęs tritaškį. Tai tas rezultatas yra normalus. Svarbiausia, kas yra, kad žaidimas yra geras, jis yra stabilus ir kryptis yra tokia, kad tos pergalės turėtų ateiti. Tikriausiai, kai kelyje pasitaikys lengvesni varžovai, kaip tik dabar yra gera proga. Podgoricos Budučinas laukia šį penktadienį. Kalbiu kaip Šarūnas Jasikevičius, nes jis irgi sakė, man yra skirtumo ar 5-0 ar 0-5, man svarbu progresas ir žaidimo kokybė. Kita vertus, Aleksandras Džikičius, dabar turintis 0-5, pasakytų Šarui, kaip iš tikrųjų yra svarbu turėti bent vieną pergalę savo sąskaitoje, bet tų penkerių pirmųjų rungtynių mums turbūt ne tai, kad užteko, bet mes per jas galėjome pamatyti kažkokį Kauno Žalgirio veidą ir vis dėlto žaidėme prieš 4 varžovus iš 5. Kurie dabar yra pirmajame Eurolygos septynete ir tai gali daug ką pasakyti apie Žalgirio kažkokį teorinį pajėgumą ateityje. Ir kas man labai įstrigo, tai koks fantastinis yra Kauno Žalgirio komandos puolimas. Tai yra pagal Eurolygos puolimo reitingo skaičiavimus. Žalgiris yra ketvirta geriausia komanda Eurolygoje. Į priekį užleidžiami tik tokie klubai kaip Madrido Real, Stambulo Fenerbahce, Stambulo Anadolu Efes ekipa. Ir tai tik kalba, kaip Žalgiris efektyviai išnaudoja savo atakas. Nors žalgiriečiai Eurolygoje išsimeta mažiausiai metimų kartu su Stambulo komanda, su Stambulo Fenerbahce, jie sugeba atakuoti tokiais procentais, kad tas puolimas yra toks efektyvus, kad Žalgiriui nereikia daug tų metimų išsimesti. Tai reiškia, jie parengė labai gerą poziciją metimą. Tai reiškia, kad jie pasirinka patį dėliausią variantą ir mes turbūt matėme tai rungtynėse su Madrido Realu, ar ne? Nes nors Realas atrodo kaip toks tituluotas, galingas klubas, kuriame atrodo būtų sunku atrasti kažkokių silpnųjų vietų. Bet štai, nuo pat pirmųjų minučių aiškiai buvo atakuotas Valteris Tavaresas, Neitas Voltersas irgi labai agresyviai eidavo tas 2-2 situacijas ir Šaras tiesiog yra genialus tose situacijose, kai jis gali net idealiausiai komandoje atrasti silpnąją vietą ir ne tai, kad minti ant to žaizdos, bet spardyti per tą vietą, kol iš esmės klubas kitas turi pakeisti savo žaidimo braižą. Taip, tu pažymėjai Žalgirio turbūt didžiausią gal pliusą, puolimą ar ne, didžiausias minusas, bent jau statistiškai, yra klaidos. Žalgiris yra labiausiai klystanti Eurolygos komanda, 16 vietoje, 15,2 klaidos per rungtynes. Aš galvoju, skaičius yra baisesnis negu kal vaizdas, nes tikriausiai viskas yra susipinta ir tai, kad Žalgiris atakuoja tuo aukštų procentų, dvitaškius, tritaškius, dvitaškiai 58%, tritaškiai 48%, tai lemia tikriausiai, kad Žalgiris rizikuoja, kad išvestų savo žaidėjus į geras pozicijas metimams. Ir tai tarsi pats Šarūnas Jasikevičius, atsimeni, kai jisai būdavo žaidėjas, jisai nebūdavo tas, kuris klystų labai retai. Jo klaidų skaičius irgi buvo pakankamai aukštas, bet rezultatyvių perdavimų skaičius buvo dar aukštesnis. Tai reiškia, kad turi klysti žaidėjai tam, kad atiduotų kamlį geresnės pozicijas. Natūralu, kad labiausiai klysta žaidėjai. Dažniausiai klysta Derikas Waltonas ir taip pat Leo Westermanas. Kita vertus, jie ir prisidėjo prie komandos vėliausiai. Galima tikėtis būtų, kad tų klaidų skaičius truputėlį sumažės, kai jie geriau žinos derinius ir bus geresnės sportinės formos. Kita vertus, aš nemanau, kad klaidos yra didžiausia Žalgirio problema. Manau, kad tai yra gynyba ir kolegos Mykolo Stumbro skaičiavimais pagal gynybos reitingą yra Žalgiris yra prieš paskutinio komanda šioje kategorijoje ir prasčiau ginasi tik tais Gran Canarios Herbalife komanda ir mano akimis Žalgiris per daug galimybių varžovams gerų leidžia pelnyti taškus. Aišku, daug kas atsirėmė tai, kad Šarūnas Jasikevičius mėgsta rizikuoti. Jis toleruoja labiau gynybą, kuri yra labiau susispaudusi po krepšiu ir leidžiant varžovų nestabiliems metikams išsimesti tos tolimus metimus, bet kol kas ta rizika ne visą laiką pasiteisina. Žalgirio varžovai Eurolygoje atakuoja iš toli net beveik 42% taiklumu. Iš dviejų taškų zonos tas pataikymas irgi yra solidus 55,6%, taip kad tai yra skaičiai, su kuriais iš tikrųjų gan sunku gyventi, žvelgiant kažkokias didesnės
didesnės ambicijas. Kita vertus, tos skaičius, ko gero, lemia ir varžovai, žaidžiant prieš Madrido Real, Fenerbahčę, tokį puikiai puolančias komandas. Ką mes paminėjom, ar ne, jeigu Žalgiris yra ketvirtas pagal puolimo reitingą, tai trys iš tų Žalgirio penkių turėtų varžovų, trys yra lyderiai pagal puolimo kategoriją. Tai reiškia, galima tikėtis, kad kitų komandų puolimas nebus toks efektyvus ir Žalgirio gynybai nuo to ne taip skaudės, kaip skauda dabar. Bet Real rungtynės iš tikrųjų parodė tokią tendenciją, kad Žalgiris susiduria su problemomis tada, kai varžovai turi ir neblogus snaiperius, ir gerus aukštaugius. Nes kai Žalgiris tik bandė užkamšyti tas skeles prie perimetro, kai Rudy Fernandes su kitiems snaiperiams atsirišo krepšys, Žalgiris pradėjo labiau keistis dengiamaisiais ir susitelkė gynybą ties perimetru. Bet tada dažniausiai varžovų aukštaugis išsikeisdavo su Žalgirio mažesniu krepšinku ir ten pradėjo karaliauti Žalgirio varžovai jų baudos aikštelėje atkovodami kamuolius puolime, ir tas varžovų atkovotų kamuolių puolime procentas irgi yra kol kas per didelis ir kenkia Žalgiriui. Aš galvoju, kad Žalgiris smarkiai pagerins savo gynybą, laukia rungtynės su Podgoricos Budičinos. Spėju, kad Podgoricos komanda neįmes labai daug taškų. Kaip ten bus, dar pamatysime, bet svarbiausia, kad Žalgiris jau įveikė tą sunkiausių rungtynių sprintą ir galima tikėtis, kad kažkurie statistiniai rodikliai dabar šiek tiek pasikeis ir Žalgiriui tai yra proga padidinti savo pergalių skaičių. Olibet. Lažybos lošimo automatai. Kalbame apie Kauno Žalgirio varžovą Podgoricos Budičinos komandą ir turbūt ryškiausia Budičinos komandos figūra yra vyriausias treneris Aleksandras Džikičius, kuris prieš 6 metus dar treniravo Vilniaus Ryto komandą. Kestai, ką labiausiai atsimeni iš tų akimirkų, kai jis dar buvo Ryto treneris? Aš atsimenu, kad pirmą kartą pamačiau tokio ryškaus toto trenerį, krepšinio trenerį tai nėra labai populiaru. Kai jis atvyko, atrodė, kad viltis bus pakankamai didelės, nes jisai buvo treniravęs Minnesotos Timberwolves, ne treniravęs, bet dirbęs vieno iš asistentų Minnesotos Timberwolves klube. Europiečiai treneriai NBA klubuose tuo metu buvo labai retas reiškinys, taip pat buvo laimėjęs iššūkio taurę FIBA su Kirkos komanda, Slovenijos čempionų tapęs ir atrodė, kad perspektyvos visai yra neblogas. Plius jisai gavo į rankas neblogą komandą su Jonu Valančiūnu, tiesa 19 metų. Tarysas Raisas buvo toje komandoje. Tarysas Raisas kaip tik atėjo į komandą. Kita vertus, pats charakteris Džikičiaus jisai nebuvo labai malonus. Turbūt vienas labiausiai arogantiškų trenerių, kuriuos man teko matyti, kaip jisai vesdavo pokalbius, spaudos konferencijas su žurnalistais ir ne tik tai, kiek girdėdavo klubo viduje, jis irgi buvo pakankamai arogantiškas. Kiti kalbėdavo, kad tai iš dalies tai yra kažkokia kaukė, kad jisai galbūt taip slepia savo kažkokius kompleksus, kuriuos galėjo nulemti ir tie Balkanų karo pėdsakai. Buvo kalbama, kad jisai tarnavo Serbijos kariuomenėje, gal net ir buvo atsidūręs už įstatymo ribų. Sunku tai pasakyti, jis pats apie tai nekalbėdavo, bet kiek žinodavau, tai jisai vartodavo raminamųjų vaistų, jisai visiškai negerdavo alkoholio, bet vartodavo vaistus Vilniuje, nevairavo pats mašinas, visada įveždavo asistentas. Man kiek, kokie tavo asmeniniai? Kiek teko girdėti, aš irgi jį atsimenu ne iš gerosios pusės, bet galbūt tai buvo jo kaukė žiniasklaidai, kiek žaidėjai kalbėjo apie jį, tai sako, taip, jis buvo valdingas treneris, jis labai mėgo, kai viskas būdavo daroma pagal jį, nes būtent buvusios Jugoslavijos šalise, toj pačioj Serbijoje, toj pačioj Slovenijoje, kuris dirbo labai gerai, visi viską darydavo taip, kaip pasakydavo Džilė. Ten jis yra kaip tikras herojus, ten jis yra didžiausias autoritetas. Vilniuje vėlgi buvo kitas šeimininkas ir galbūt tas jo primetama valdžia nelabai visiems tiko, bet žaidėjams jis visai patiko. Jis kitaip negu visi treneriai nebuvo toks griežtas, jis buvo pakankamai linksmas, jis mėgdavo pukštauti, jis taip pat aikštėje turėdavo įvairiausių sumanimų, kaip nustebinti varžovus ir buvo pakankamai geras strategas. Gal kažkur tik pritrūko sėkmės, galbūt kažkur pritrūko kažkokios geresnės komunikacijos su klubo vadovais ir jo karjera Vilniuje neužtruko. Vilniaus Rytas atrodė visai neprastai. Užėmė trečią vietą tuo metu Europos taurės turnyre. Nebuvo titulo, kita vertus, žaidimas irgi toksai banguojantis. Mes daug laukdavom iš Jono Valančiūno, bet Džikičius geriau sutarė su amerikiečiais. Atrodė, kad jis labai ir stengiasi su Tyrese Rice'u, Laurinsu Robertsu tuo metu sutarti. Mindaugas Katelynas, Renaldas Eibutis, jie žaidė neblogai, bet titulų iškovot nepavyko. Ir dar atsimenu tik tai, kad išsiskrimas nebuvo labai paprastas ir malonus. Džikičius nutraukus su juo sutartį, paskelbus apie išsiskirimą, Čikičius dar kelias savaitės buvo matomas Vilniuje, vyko derybos dėl kontrakto nutraukimo. Yeah!
Olibet – lažybos lošimo automatai. Jūsų ekrane Eurolygos diena, nuolatinė ar galbūt net smagiausia laidos dalis, Olibet atstovas Justas ir Justas šį kartą netušimis. Treniruotis pradėjau. Turiu dovanų, ne, treniruotis dar nepradėjau, turiu dovanų šį oficialų Eurolygos kamuolį, kuris kažkada pasipuoš visų žalgiriečių parašais, Šarūno Jasikevičiaus parašu ir atiteks vienam iš jūsų, kuris teisingai atspės, kiek pergalių reguliariajame sezone iškovos Žalgiris. Spėliokite visą lapkričio mėnesį. Jūs papasakosit, kur spėliojate, o kol kas šis kamuolys, manau, papuoš mūsų šitą studiją. Linksmai nusiteikęs Justas, Justai Žalgiris, Podgorisas, Būdišnos, kokie skaičiai svarbiausiai bus šiuose rungtynėse? Taip, pagaliau, kiek aš akcentavau visose laidose iki tol, baigiam tą košmarišką sezono pradžią, pagaliau laukia tikrai įveikiamas varžovas, pagaliau mes esame ryškus rungtynių favoritai. Žinoma, aš manau, Būdišnos taip pat galvoja turbūt apie Žalgirį, kad tai pirmas variantas, kai jau jie gali laimėti. Tačiau kalbant apie skaičius, tai labai skirtingos komandos. Ypatingai kol kas juntami skirtumai, kokių dar nebuvo jokiose iki tol rungtynėse šiame sezone. Tarkim, pradėkime nuo rezultatyvumo. Rungtynėse, kur žaidžia Žalgiris, vidutiniškai būna pelnomi apie 167 taškus. Vidutiniškai pelnomi. Tada, kai žaidžia Būdišnos, rungtynėse būna pelnoma apie 143 taškus. 24 taškų skirtumas. Tai yra milžiniškai. Ir šiom rungtynėm prognozuojama taip per viduriuką, bet arčiau to Būdišnos rezultatyvumo, tai 150 taškų kažkur numatoma. Taip pat statistika, vėlgi labai dideli skirtumai, jie geriau kovoja dėl kamuolių, ypač puolime, viena pirmaujančių komandų Eurolygoje, tačiau tragiškai atakuoja į krepšį, ypač dvitaškiai jų yra netaiklus, tritaškiais, vis dar Žalgiris yra labai taiklus, beje labai įdomus pasiėjimas, Žalgiris šiam sezone metė nuo iš trijų taškų zonos mažiau negu Aleksejus Švedas, gal dar prisivysime ar ne, čia irgi tokia intriga. Svarbu, kad taikliau gali pasitemti. Jo, jis irgi gali pasitempti, aš nemanau, kad jis mažins apsukas, klausimas, ar mes padidinsim. Taip pat Žalgiris gerokai pranašesni pagal rezultatyvius perdavimus. Ir yra vienas panašumas, abi komandos turi didelę bėdą. Būdišnos pralošė visus ketvirtuosius kėlinius šiame sezone. Žalgiris laimėjo vieną iš penkių ir taip praloštose rungtynėse, tai yra pačiuose pirmose su Baskonija. Tai... Ir manau, labai daug kas gali spręstis būtent ketvirtajame kelinėje, nes Būdišnos iš tikrųjų jie neturi tų pergalių, bet jie didžioji daly rungtynių buvo rungtynės iki pat to ketvirto nelemto kelinio ir priešindavosi stipriom komandom ir viską nulemdavo tas pasūnys kelinys. Tai manau, pagrindinis būtų akcentas šių rungtynių. Ir Būdišnos sugrįžo į Eurolygą po biros 15 metų pertraukos. Pagrindinė asmenybė, geriausiai pažįstama yra Aleksandras Džikičius, treneris, kurį žaidėjo išskirtumą. Irgi būtent apie žaidėjus dar jo nepakalbėjau, negalima išskirti vieno žaidėjo, tai yra komanda, kuriai penki žaidėjai pelno daugmaž po 10 taškų, nei vienas iš jų nėra išskirtinis. Ir kai visa komanda ten pelno apie 60 kažkelis, tai praškai tie penki žaidėjai ir surenka tuos visus taškus, nėra kažkių įspūdingų asmenybių, sakyčiau, tie amerikiečiai, legionieriai irgi nėra tokie, kur būtų dabar aukščiausio kalibro komandose, komandos aukščiausio kalibro komandos, kad jos norėtų matyti. Sakau, tokia tikrai komanda, pilka komanda vidutiniokia. Kai kuriuose komandose tas universalumas galbūt yra stiprybė, bet tikrai ne to siekia Būdišnos komanda, tai tiesiog yra labiau nepasiteisinę pirkiniai ir mes matom pirmasis permanas. Jau išsiųstas namo Aronas Kraftas, matomas ir kitos permanas, taip kad tai tikrai ne iš gero gyvenimo Būdišnos neturi tų išreikštų lyderių. Bet kalbant apie svarbiausią skaičių šiose rungtynėse, tai prognozė. Ir aš įsivaizduoju, jūs tai būt galbūt... Galim net neklausimą. Galbūt lengviausias tavo spėjimas, galbūt ramiausias tavo spėjimas. Na, pačios tikimybės yra kaip ir diktuotų lengviausias spėjimą, nes Žalgiris akivaizdus favoritas su didesne negu 70% laimėti ir na, nematau absoliučiai nieko, dėl ko galėčiau nesutikti su šiomis tikimybėmis. Nieko negeresnio už mūsų šitą komandą ir esu tikras tikrai Žalgiris iškovos pergalę. Mes tikime, kad jūs tas pakelt savo procentą, nes matom, kai jis atspėja, tai ir dovanų atsiranda Olibet Sporto Bare Vilniuje.